Kauno miesto muziejus dalyvauja projekte Atvirumo menas, kurį rengia asociacija Kūrybinės jungtis. Na ir be abejo inicijuoja Kauno Europos kultūros sostinės komanda, kuri yra, kiek suprantame, labai suinteresuota, kad Kaune muziejų mieste, kur muziejų iš tiesų labai daug, muziejai atsinaujintų, kurtų kuo aktualesnės programas, veiklas įvairiom tikslinėm auditorijom. Tai Kauno miesto muziejuje Atvirumo meno projekte su muziejaus komanda mes persvarstome muziejaus misiją, kokia gali būti muziejaus misija būtent tikslinėm auditorijom, tai yra žmonėm. Žmonės be abejo ateina skirtingi ir labai su skirtingais poreikiais, tai mes šitą projektą būtent ir kreipiame, kad muziejaus kūrybinės paslaugos, edukacijos, pasakojimai, kuo tikslingiau pasiektų įvairias auditorijas. Be galo džiaugiuosi, nes akivaizdu, kad Kauno miesto muziejaus komanda tikrai yra gerokai užsivėžinusi improvizuoti, persvarstyti savo veiklas, galvoti aktualiau ir tikslingiau ir kūrybiškiau. Nes labai svarbu, kad besimokančios komandos iš tikrųjų pačios labai aiškiai suvoktų, ko joms konkrečiai reikia mokytis. Nes šiaip abstrakčiai mokytis, žinote, yra neįdomu ir nepagavu ir tai yra tiesiog neefektyvu. Tai vat mes bandysime apčiuopti ir tas gairias, kaip komanda gali tęsti šitą atradimo ir atsiverimo atvirumo auditorijom kelią. Ir be abejo, tikimės, kad pavyks atvirumo meno projektą tęsti kitame etape ir kad Kaunas vėl turės dalyvaujančių organizacijų, kurios persvarstyti save giliau, savo veiklas, savo kultūrinius produktus.